Taip, laba diena visi susirinkusiai. Malonu, kad čia esat. Labai malonu, kad konferencija skirta viešajam transportui aptarti vyksta tokiu metu, kai dar procesas tik vyksta, nes dažniausiai visi renginiai konferencijos dažniausiai vyksta post factum, kada negalima jau nieko pakeisti. Šiuo atveju vyksta aptarimas, kurio metu galbūt apsikeitė nuomonėmis skirtingos pusės galės prieiti prie kažkokių galbūt ir net ir bendrų pasiūlymų. Taigi, skelbiu konferenciją viešas transportas situacija perspektyvos individualaus ir viešų transporto santykis konferencija pradėta. Atsiprašau, biškį jaudinos, nes tiesą sakant, sėdėt prie mikrofono man šiek tiek neįprasta, neprisistačiau, esu Vitalijus Balkus, bandysiu moderuoti šitą konferenciją, esu nepriklausomos publicistas, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos Vilniaus skyriaus vicepirmininkas. Ir dar šiokia tokia informacija dėl vedimo tvarkos. Dėl to, kad mūsų šiandien labai daug, tikrai pranešėjų yra daug ir laiko mes turim ne per daugiausiai, pranešėjui skiriamas laikas yra pagal programą. Jeigu kažkas tai minutę kitą kalbės ilgiau, kad užbaigt mintį, tai aišku, jokios problemos nėra, bet be abejo, būkime sąmoningi ir neviršykime pranešėjai, neviršykime stipriai laiko. Po kiekvieno pranešėjo bus galimybė trim žmonėm pasisakyti, replikai skiriama vieną minutę, vėlgi būkime sąmoningi ir neviršykime to limito, vėliau bus galimybė užduoti klausimus. Po kiek pranešimų, Mariau? Po dviejų, po trijų pranešimų? Pirmos dalies pabaigoje. Taigi, tiek informacijos dėl vedimo tvarkos, mikrofonas, o ten vaikšto mikrofonas, kai bus perdusiu Eugenijus jums perdus, kas pasisakysit. Taigi, sveikinimo kalba dalyviam sakys Seimo narė Rima Baškienė. Prašom. Ačiū labai. Na, iš tikrųjų, gal savo kalbą pasakysiu kaip nesveikinimo kalbą, o tiesiog pasidžiaugimo, kad susirinkote čia, Lietuvos Respublikos Seime, kad mūsų Seimo informacinis centras ir ačiū jiems visada suteikia galimybę visiems norintiems aktualiom temam susitikti ir kalbėti. Seimas ir yra ta diskusijų vieta, kur visi skaudami rūpimi klausimai yra išdiskutuojami ir galvojama, o kokį geriausius sprendimus priimti. Aš dėkoju iniciatoriams ir nežiūrint to, kad dirbu Seimo švietimo mokslo kultūros komitete, atrodo, kokį čia susiję kultūra, švietimas, mokslas su viešuoju transportu. Mūsų vaikai auga ir mes turime rūpintis ateitimi, mes visi vykstame į mokyklas, įstaigas, visada galima suvesti sąsajų. Esu tas Seimo narys, kuris išgirdau, kad yra noras kalbėtis, todėl ir pasistengėme, kad tai įvyktų. Iš tikrųjų, nesu padariusi tam tikros analizės, tik suvokiu kaip žmogus. Taip pat važiuojantis viešuoju transportu, matantis situaciją, jo būklę, iš tikrųjų ne visko galime džiaugtis. Ir jeigu iškyla kai kokios problemos, tai iš karto galima sakyti, nėra susikalbėjimo arba susikalbėjimas, na, kažkaip tai nevyksta. Tad iš tikrųjų labiausiai reiktų ieškoti tų sąlyčio taškų, kalbėjimosi savivaldybės su viešojo transporto įmonėmis. Aš labai džiaugiuosi, kad susisiekimo ministerijos atstovai dalyvauja. Reiškia, bus diskusija, reiškia, bus ieškoma sprendimų. Ir jeigu reikia keisti teisės aktus, jeigu reikia galvoti, ką mes turėtumėm kartu padaryti, iš tikrųjų Seimas privalo padėti tuos klausimus spręsti. Privalo padėti vykdinamas parlamentinę kontrolę, tarpininkauti tarp atitinkamų institucijų ir galbūt savivaldybės. Atitinkamai patys pasižiūrėti, ką galime nuveikti ir padaryti. Tikrai, vertinant situaciją, ką mes turime Lietuvoje, galime daug plačiai kalbėti. Lietuva pirmauja, kabutėse, alkoholio suvartojame, Lietuva pirmauja savižudybių skaičiumi, Lietuva daug kur pirmauja, kur neturėtų pirmauti ir tai yra liūdėsys. Būtų labai liūdna, jeigu Lietuva pirmautų dar ir Vilniaus miesto užterštumu,
transporto kamščiais begaliniais ir mūsų nusivylimu. Tad aš manau, kad šita ir konferencija turi gilią prasmę ir tikslą. Įspręsti problemas tol, kol jos dar nesprogo didelių kažkokiu tai negražių burbulų ar dar kažkuo tai. Kad žmogus būtų patenkintas, kad patrauklumas būtų viešojo transporto ir mes galvotumėm visi kartu, kaip padaryti. Tai iš tikrųjų noriu, kad galbėtumėt labiau jūs, atsiprašysiu, kad vėlgi turėsiu išbėgti į komiteto posėdį, bet mano kalba tik tokia trumpa, jūs kalbėsite, jūs spręsite, o mes pasistengsime padėti jums įvykdyti visus sprendimus. Tad kuo geriausios sėkmės ir darbingos, gražios jūsų konferencijos. Ačiū labai.